97 ir 8. Radijos stotis RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė atsidaro. Aš Arūnas, tos virtuvės šefas, o mūsų virtuvė, na, tokia, kuriai negrėsia jokios koronos, aš taip manau, ir mes visada būsime kartu su savo pašnekovais, aš būsiu radio virtuvėje. Šiandien radio virtuvėje vieši Kristina, sveika. Sveiki, sveiki. Ir Jolita. Sveiki. Na, visada, kai jūs ateinat, mes kalbam tokiom moteriškom temom, sakyčiau, bet man labai įdomu būna. Dažniausiai. Užkabinami ir vyriškas temas. Jo. Ir jos labai persipina. Na, kaip tie vyrai? Moteriškos temos be vyriškų temų. Jo. Na, niekaip. Tai va, tai ir šiandien tokios temos ir du patiekalai, kaip visada, vienas desertas iš jų bus. O temos tokios dvi. Ar verta medžioti padėvėtus drabužius, na, ar lankotės padėvėtų drabužių parduotuvėse, ką ten darot, ką renkatės, o gal ir pačios siuvate, na, būn, ir mezgate, pavyzdžiui. Tai anksčiau tai labai populiaru būdavo. O antra tema, tai įrenginėjate būstą, remontai vyksta, įkurtuvės, tai moteris čia kokiam vaidmenį yra, ar jom reikia būtinai dizainerių kažkokiu, ar jos pačios vadovauja tiems remontams, o vyrai tik stebi, ar jie ir dirba. O patiekalai tokie, antras tai bus desertas, morengai, tinka merginas. Tinka labai. O pirmas tai tokie vakarykščiai cepelinai pakepinti. Oi, kaip skanu. Na, toks... Iš pavakar likę. Padėvėti. Na, nieko tokio, skanu būna, jeigu labai. Skaniai pakepinė. Oi, man patinka ir jo. Gretinė. Tai tinka ir patiekalai, ir temos. Labai. Taip, puikus pietus. Prijuostas ir priruošiam. Dėvėti drabužiai ir būsto remontai, įkurtuvės ir ką moteris veikia tuo metu. Dabar per traukėlę ir mes grįšime į eterį. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Visada smagiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė, na čia viskas verda, kepa, traška, kaip atominėje gainėje, kaip aš visada sakau, aš Arūnas, tos virtuvės šefas, Jolita ir Kristina šiandien radio virtuvėje. Taigi, merginos, rūbai, dėvėti drabužiai, na kaip kas čia sako, visokios humanos ir taip toliau, daug tų parduotuvių, ar ne? Daug humanos, butikai, gausos, pasirinkimų yra tikrai labai daug. Ar žinote, ma rūbai ir nesvarbu, Iš kokios parduotuvės turbūt ko gero čia amžina moterų tema ne, apsirengti kaip moteris sako, ne, pilna spinta rūbų, o apsirengti nėra ko. Čia yra 100% tiesa. Atsikeli ryte ir galvoji, ką apsirengti. Nėra ką rengtis. Tai gerai, Kristina, lankaisi, Jolita, lankaisi dėvėtų rūbų parduotuvėse? Tenka kartais netgi rasti perliukų. Tikrai... Tai jūs ten ir ieškot turbūt tų perliukų dažniausiai. Toks tas ir ieškojimas kartais tiesiog atsitiktinai randi ir žiūri, o, nes iš tiesų, kas mane erzina šiek tiek dėvėtų rūbų parduotuvėse, tose masinėse tokios, jeigu tai nėra kažkokia mažytė specializuota, tai būtent ta rūbų gausa. Ir kartais tiesiog taip tingisi, nes ten tiek visko yra daug, nebent kažkas labai krenta į akis. Tada taip pat padėt ant akių, ar ne? Ar svarbi yra kaina, pavyzdžiui, dėvėto rūbo parduotuviai? Dėvėto rūbo ir kaina svarbi, ir kokybė, turbūt ne paskutiniai vietoj. Ir tie perliukai, išskirtinumas, na tikrai ten įnei ieškoti turbūt ne pigiausio gaminio,
aprangos, eini ieškoti kažko išskirtinio. Ir tokio naujesnio, nes ten būna ir naujų drabužių, ar ne? Būna naujų su visomis etiketėmis ir netgi žymių firmų rūbų, už kokią kainą tu tikrai nenusipirksi net masinės mados paprastų rūbų. Geras būdas taupyti, ar kaip aš taip suprantu, tai? Ir yra šeimų, kur ten, pavyzdžiui, daug tų šeimos narių, visiems reikia tų rūbų, vaikai auga, ar ne, tai ir galima ir nuo skurdo šiek tiek pabėgti. Galima, bet būna, žinau, tokiu atveju, kuomet tampa priklausomybė nuo dėvėtų rūbų, ir ten yra nuolat lankomas ir išleidžiama tikrai daugiau pinigų, negu nusipirkus vieną gerą, nusipirkus ar ne, vieną kitą gerą rūbą. Būna perkama, reikia, nereikia, ai, pigu, nusipirksiu dar ten penkerius, penkis marškinėlius, jau už eurą uždu. Apsirengti vis tiek nėra ką. Spinta lūžta, o realiai. Reikia irgi čia neužkipti ant kabliuko, ar ne? Ne paslaptis, taip, neužkipti ant kabliuko, bet ne paslaptis, kad naujas rūbas įėjus į parduotuvę, kuri turi atitinkamą firmos vardą, tikrai kainuoja nemažus pinigus. Ir Lietuvoje tai ypatingai. Ir Lietuvoje ypatingai, tai turbūt ten antkainiai, kad 100%, tai tikrai, jeigu nedaugiau. Tai ir moteris, ir vyrai netgi lankosi, žinau, jaunimą gražų, kuris gyvena sostinėje, tai dėvėtų rūbų parduotuvės yra numeris vienas. Nes ir atranda tokių... išsiskirti su savo stiliumi, nebūti vienodu su visa mase. Taip, ir atranda tikrai tokių šaunių rūbų, pasižiūri, o, naujas rūbas. Ar čia dar kažkas sako, humana, 5 eurai. Bet ne tik atrodo, rūbas, tobulai. Bet ir stilius. Ir stilius. Žinokit, aš irgi kartais ypač anksčiau užeidau, aš nesakau, kad dažnai, bet kartą du per metus užeidavau. Ir ko aš ieškodavau, tokių vyriškų, aišku, džinsų galbūt, kokių naujų. Labai geri džinsai tarp kitko vyriškų. Ir marškinių vyriškų. Tai va, aš apsipirkdavau, bet irgi buvo užkibęs vienu metu, kai nusipirkau 5 marškinius iš karto, nes kainos buvo nauji marškiniai. O dar jeigu nuolaidos valanda, viskas sužiūra. Na, ir paskui žiūriu, kad kabo tie marškiniai. Ko gero, su rūbais ir kitais daiktais, aš manau, kad mes padauginam. Truputėlį persistengiam. Perteklinio tiek daiktų, tiek rūbų mes labai dažnai turim. Na, bet ar perkat savo šeimos nariams, pavyzdžiui, užėjusios, ar tik savo žiūrit? Jeigu žiūriu, tai žiūriu tik savo, nes šeimos nariai turi savo skonį, savo stilių. Neįtiksi, jie yra jau pakankamai suaugę ir atsakingi už save, tai palieku tą apsisprendimo laisvę jiems patiems. Kai vaikai buvo maži, tai išties labai patogu ir tikrai nebrangu yra vaikus aprengti iš dėvėtų rūbų parduotuvės, ypatingai kuomet jie eina į darželį arba iš vis auga namuose. Ir auga labai greitai. Ir auga labai greitai, labai. Net nespėja tų rūbų sudėvėti. Vietiniai, kai jau didesni vaikai būna, tai žiūrėk, tai keliai, tai alkūnės nuo griuvimo prairsta, o kai vaikai visiškai mažiukai, o jų rūbai iš tikrųjų mažų vaikų rūbai yra nauji labai brangus, tai tikrai yra išsigelbėjimas ir dėvėtų rūbų parduotuvės. Didelė pagalba šeimoms, kurių pajamos nėra didelės. Taip. Ir batukai, ir daiktai būna, tai kuo puikiausiai ir galima... Ir naujų tų pačių nedėvėtų, nes jie būna išaukti. O aš atsimenu, turiu ir aš prisiminimų, paltą nusipirkau dar seniai, prieš 10 metų, dar litai buvo. Nauja vilnonį paltą vyrišką už 2 litus, nauja. Oho, tai kaip tai pataikyt čia? Man pasisekė tada. Aš dar esu pastebėjęs, kad labai būna taip įdomu užeiti į miestelių turgavietės, kai būna turgų dienos. Jo, ten iškabinta prie bažnytkaimio aikštėje. Kokių ten gali rasti? Aš nekalbu apie treningus ten, tuos sportinius visokius, bet va, apie tos tokius, kaip jūs sakėt, perliukų galima rasti. To vintažo, netgi, aišku, kam tinka stilius ir išties labai kokybiškų, kas turi laiko ir netingi paieškoti. Ir turguje dar galima pabendrauti su pardavėju, ne, su pardavėju, vyrai taip pat pardavinėja rūbus. Ir pabendrauti, ir naujienom pasidalinti, vėl yra toks atskiras savęs patenkinimas. Tai mes visi esam už tai, kad tų rūbų dėvėtų parduotuvių būtų, nes yra visokių nuomonių. Manau, kad taip, tai ir pabėgimas nuo skurdo, atradimas kažką naujo, naujo stilius. Ekologija, kuri yra tokia madinga ir tas tausus vartojimas. Taip.
nes iš ties tai yra iš rankų į rankas ir mes patys gan dažnai atiduodam savo jau padėvėtus rūbus kitiems, kitam gyvenimui, kad ne iš kart išmest. Čia Kristina ir Jolita yra Šarūnas, tos virtuvės šefas, dabar muzikinė pertraukėlė. Na, apie dėvėtus rūbus pakalbėjom, cepelinai pakepinti vakarykščiai neblogi buvo. Pertrauka. RS2. Visada smalsiems. Čia RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Sveiki gyvi dar kartą, čia radio virtuvė, Šarūnas tos virtuvės šefas, šiandien radio virtuvėje Jolita ir Kristina. Ir antras patiekalas, na, toks jau, aš sakyčiau, čia iš tikrųjų morengai. Karališkas. Tai, karališkai, užsisakėt pačios, aš pasistengiau tik pagaminti. Ir tema pokalbių mūsų radio virtuvėje, na, vyksta remontai, įkurtuvės ruošiamos, na, naujas būstas ar seną remontuojam. Tai moteris, ką jos veikia dažniausiai? Vat, yra toks posakis, kad moterims dažniausiai reikia dizainerių, ten visokiausių, o vyrai tik tai vykdytojai būna. Šefe, klausat, ką veikia moteris? Moteris groja pirmų smuikų. Darbų vadovas moteris dažniausiai visose statybose ir remontuose. Čia jūs taip sakot. Taip, moteris ir projektuotojas, moteris ir dizainerė, ir dokumentų žinovė, ir su kaimynais palaiko tą. Tai ką vyrai? Ir lemiamą žodį vis tiek tarė moteris. Tai ką vyrai veikia tada? Vyrai dirba, vyrai dirba ir daba ir pildo sąskaitą. Reikia tokios spalvos dažų ir vyrai varo į parduotuvę pirkti, ar ne? Galima pirkti ir kartu, bet dažniausiai vyrai, na, turi tą kaupiamąją sąskaitą, iš kurios galima ten jau leisti ir dažams, ir tapetams, ir užuolaidoms, ir dar suknelį išeina. Na, bet dizainas ten taip, nu, čia galima tą būstą įrengti kaip nori, iš tikrųjų, jeigu remontą darai, yra kažkiek pinigėlio. Tai... Na, visada turbūt galvoji ir derinėsi, kaip tas būstas turi atrodyti. Pirmiausia, tai vyksta pokalbį šeimoje. Aš taip manau. Vis dėl to vyksta pokalbį. Be abejo, na, vyro nuomonė, vyras vis tiek yra techniškas žmogus, jisai nusimano, kur geriau gal rozetė, kur geriau gal... Ai, nesakyk, dabar yra vyro, kurie nieko nenusimano. Tai... Kurie geriau sumokės pinigus, o tu ateik ir padaryk. Aš už šeimininį bendrą vaizdo matymą. Bet jeigu šeimyną nemato, tai kodėlgi nenusisamdžius dizainerio, kuris mato, kuris pateikia viziją ir kuomet bereikia tik išsirinkti. Bet dizaineris tai yra brangu jau iš karto. Nu, brangu. Ir kodėl aš ne prieš dizainerius, bet dizaineris tame būste negyvens, jis ten gali, na, padaryti, prikurti tau, ar ne? Prikurti, o tu ateini ir jauti, man taip atrodo, tu ateini ir jauti, nu, čia ne mano. Reikia išjausti savo būstą, matyti viziją ir tai, kaip nori. Galima pateikti dizaineriui, kuo tu nori, ir dizaineris pateiks ergonomišką ir stilingą sprendimą, nes kartais žmonės neapsisprendžia, ko nori, ir kaip aš mėgstu sakyti, iš to rašto išeina iš krašto, ir to nori, ir to, ir bendros tos visumos nėra, ir gaunasi tokia eklektika. Kartais padeda konsultuotis nedraudžiu. Aš pastebėjau tokį dalyką, kad kai nėra pinigėlių per daug, dažniausiai tie remontai pavyksta ir visi dizainai geriau. Todėl, kad tu pats dažniausiai vadovauji, pats priimi sprendimus ir ten nereikia kažkokių blizgučių, kažkokių nesąmonų. Perteklinių dalykų. Esu matęs būstų, kur nu tiek nublizginta plasmasėm visokiom. Rodė kažkada čia Facebook paskyroje vieno labai gerai žinomo šiauliečio būstą. Aš galvoju, viešpatė dieve. Kokia beskonybė, ar ne? Kokia beskonybė. Nu, negi buvo tokios mados, galvoju, kad ir buvo mados ar dizaineriai. Nu, kur yra ta namų šiluma, tas jaukumas? Kaip ten reikia būti? Ten baisu turbūt būtų ne tik naktį, bet ir kiekvienam dieną. Kiekvienam turbūt savo, o gal tiem žmonėm jauku, gal būtent juos ir atitinka jų gyvenimo būdą, jų samprata. Bet kaip sako, skonį draugų nėra. Mm-hmm. O būna taip, kad, pavyzdžiui, jūs sakot, na, vyrė čia draugė mano partnerį, dabar čia sunku suprasti, kas kaip gyvena, iš tikrųjų. Na, bet, žodžiu, tam žmogui.
vyriškos lyties. Na, vat reiktų kažkokio staliuko ar kažkokios lovos, o tas vyras sako, ai, priimk sprendimus pati, daryk, ką nori, man tas pats. Buvo taip, prieš keletą mėnesių darėmės remontą. O? Ir taip ėjom, abu kartu svarsiam, taip, čia rozetė, čia tas, čia taip, panaip. Matau koridoriaus viziją. Pats sakau, čia bus taip. Nu gerai, sako, palieku tau. Pasitikiu tavim. Pasitikiu. Ir pavyko. Ir pavyko. Svarbiausia, kad abiem tiko. Na, taip, va, tie sprendimai, iš tikrųjų, aš žinau, tokių šeimų, kur ir pasipyksta kartais dėl tų remontų, nes nuomonės išsiskiria. Vienas nori tokios spalvos, kitam atrodo, kad tokia spalva turi, trečiam reikia tokio baldo, ketvirtam tokio, ir taip gaunasi, kad... Tai va, kartais išgelbėja dizaineris ir abiejų noras. Šeimos ramybė. Ir šeimos ramybė ir abiejų norus sujungia į vieną toks, gaunasi vos ne kaip mediatorius, abi pusės išklauso, priima bendrą sprendimą ir visi laimingi. Dar iš savo patirties esu pastebėjęs, kad reikia nepatingėti važiuoti per parduotuvės. Bet ką perkant, remontuojant, nes kainų skirtumai yra žvėriški iš tikrųjų. Mhm. Taip, bet čia koks yra milžiniškas darbas. Taip. Kas darosi remontą, ruošiasi daryti, tai jum linkime kantrybės. Nusipirkt valerijono. Nes... Kantrybės, o kaip Kristina sakė, kad dizainerį siūlom tada, kada jau šeima nesutarė, tam, kad išsaugoti šeimą. Čia kaip teisėja tokia. Kaip teisėja ir priimt geriausią sprendimą, kuris tenkintų visus ir namuose būtų jauku ir va, gera gyventi. Va, Kristina, svarbiausia darant remontą arba įkurtuvės rengit, nesusipykti, ar ne? Ir neišsiskirti. Nes tada, nes čia buvo dabar neseniai viena pasigyrė tokia, buvusi šiaulietė, kad įsirengė kotedžą su nauju draugų ir po dviejų savaičių, kad jau skiriasi, išsiskyrė. Bet dizainerio turbūt įsirenginėjo. Nu, turbūt patys įsirenginėjo. Oi, ten man atrodo šaknis giliau. Oh, nu gali būti visko. Kristina ir Jolita šiandien radio virtuvėje, man labai malonu, tai yra man tam šefui virtuvės. O dabar muzikinė pertrauka ir mes grįšime į eterį. RS2. Visada smagiems. Čia RS2. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė, virtuvės pokalbiai. Po kelių minučių radio virtuvė teks uždaryti ir tai padarysiu aš, Arūnas, tos virtuvės šefas, o kol kas Kristina ir Jolita. Radio virtuvėje kalbėjome šiandien apie dėvėtus rūbus ir kad tai yra išeitis, ne viena išeitis. Kuo puikiausiai išeitis visom šeimom. Ir apie remontus, dizainus, na, apie savo būsto įrengimą. Ir kad... ir ramybė šeimoje. Ir kokia išvada, va, Kristina labai gerai suformulavo, kad, na, svarbu nesusipykti ten, beremontuojant. Svarbu nesusipykti ir kad tie namai džiugintų, kad nebūtų paskui. Tai va čia padarėm, kaip tu norėjai, tai tebūnie. Kad būtų visi laimingi, kad prieitų to bendro sprendimo, kartais gal geriau tegul užtrunka ilgiau, bet tegul džiugina. Na ir reikia numatyti vis dėl to, ko tu iš to būsto norėsi, ar tu, pavyzdžiui, auginsi kažkokį augintinį ar ne, nes tai irgi jis įneša savo tokių. Jau kampai turi būti tvirti. Šiuo nekalbu apie vaikus, tai kiek tų vaikų, kur jie bus, ką darys ir kur ten jų kompiuteris, pavyzdžiui, stovės, netgi tai reikia numatyti. Oi, labai labai daug ką reikia numatyti. Kur laidus išvedžioti, ar ne? Ir kiek mes laiko praleisim tuose namuose? Jo, ir ką jūs ten veiksit? Ir ką veiksim? Nes būstas yra mūsų tvirtovė, kaip be būtų. Ir dažniausia. Kur stovės radijas, nes ar esu reikės klausytis? Radijas. Radijas, dažniausiai, jeigu toks kompaktiškas, tai gali bet kur tu jį pasistatyti. Dažniausiai aš pastebėjau, žmonės radijos imtuvus laiko virtuvėse. Mhm. Kažkodėl. Todėl, kad ten vyksta visas gyvenimas. Visas gyvenimas. Taip, kaip ir pas mus. Ten moterų gyvenimas vyksta dažniausiai. Visos šeimos. Bet mes priemam ir vyrus. Radio virtuvėje gyvenimas verda iš tikrųjų. Svarbu pasirinkti teisingai ir, na, aš kaip sakiau, jau prisipažįstu ir aš kartais sužeidau, ypač anksčiau dažniau, į tas dėvėtų rūbų parduotuvės, man būdavo įdomu,
ką ten parduoda, ką žmonės perka, kaip perka. Moteris, aišku, ten pagrindinės pirkėjas. Aprūpina visą šeimą. O šiandien galvoju, kad man užtenka viską. Eisiu po naujų metų. Po naujų metų. Na, būna ten tų dienų, kai atveža, ar ne? Viena tokia medžiotoja dėvėtų rūbų rašė internete, kad jinai kiekvieną rytą išeina į medžioklę, nes rytą būna naujų prekių. Tai kur tiek rūbų dėti? Na, vat, gal jinai ten draugiams siuva, pavyzdžiui, persuva, galima persuoti. Taip, persuva, deda savo firminę etiketę ir prašau, naujas rūbas. O tarp kitko geras klausimas, ar turite siuvimo mašiną savo namuose? Taip. Ne. Va. Ir virbalų krūva. Ir, aha. Na, Kristinai, dar yra kur pasistengti. Pas mane daug peilių ir kuodų. Mano virtuvė turtinga. Na, va, taip šauniai pakalbėjom šiandien. Kristina ir Jolita, ačiū, kad atvyko šiandien. Ačiū. Ačiū, šefe, už puikius pietus. Papletkinom ir pavalgėm. Truputėlį. Labai skanu. Kaip visada, aš Arūnas, tas virtuvės šefas. Uždarau radio virtuvę, indus susiplaunam patys. Ir kaip visada sakau, gero apetito gyvenime. Skanaus, gražios dienos. 97 ir 8. Radijo stotis RS2.